laimi žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Lietuvoje 19 valanda, labas vakaras, draugai, žaidimų balsas per Power Hit Radio. Studijoje Edgaras, Rokas ir Sigitas. Labas vakaras, draugai. Tai labas tau. Labas, labas. Per visą artimiausią valandą mes šnekėsime apie visus gamingo reikalus. Mūsų visą laidą galite stebėti ir gyvai mūsų Facebook'e, Power Hit Radio Lithuania. Ir šiandien yra šiek tiek tokia speciali laida, nes šiandien mes norėjom jums užduoti vieną klausimą. Kaip ir kiekvieną realiai laidą klausėm jūsų visokiausių dalykų, šiandien mes norėjom pakalbėti apie šių metų platformas, kurios geriausiai pasirodė. Nu, realiai yra trys, tai PlayStation'as, Xbox'as ir PC, asmeniniai kompai. Nes Nintendo ir telefonų tikrai nededam, nes ar taip nelabai žaidžia dabar su jais. Nu, retesnis. Ir esminis reikalas, kad bičiuliai, jūs galite ir komentaruose be abejonės parašyti, kaip jum atrodo, kuri viena iš šitų platformų geriausiai pasirodė, ar PlayStation'as, ar Xbox'as, ar PC. Taipogi, būtinai užėkite ir į žaidėjų balso Facebook'o grupę, ten yra sukurtas balsavimas, ir tenai tiesiog pasižymėsit, kaip jum atrodo, kuri platforma geriausiai pavarė. PlayStation'as, Xbox'as arba PC. Vienam iš prabalsavusių mes turim ir dovanų, tai visa didžiulė čias bulvių traškučių dėžė, aš nežinau, kai milijonas ten čipsų, ne, yra viduj. 10 pakelių, tai vairiausių skonių tiktais N18. Nes jo. Yra labai aštrių, yra su kanapėmis, yra su grybukais, tai linksmi čipsai laukia. Ir kalbant apie aštrius bulvių traškušius, kadangi mes vis tiek čia pasidalinom pagal platformas, aš PlayStation'as, Sigitas yra Xbox'as, Rokas yra asmeniniai kompai, tai ta konsolė, nu, platforma labiau, ko gero reikia sakyt, kuri laidos pabaigoje surinks mažiausiai balsų. Nubausim. Jo, tos platformos atstovas turės suvalgyti tris labai aštrius čias čipsus. Aš kiek girdėjau, kad jie yra labai labai tenaštus, vienas pakelis 8 eurus kainuoja, ne? Vienas pakelis 8 eurai, jame yra aitriųjų paprikų. Nes kaip tik ant savo turim. Tai aitrią papriką pagardinti čipsai, tai galiu pasakyti tik tiek, aš šiaip esu ragavęs. Okay. Tai malonu tam nebus, kuris jų privalgys. Jie sako, kad jie yra aštriausi čipsai Lietuvoje. Lietuvoje, taip. Tikrai aštrus, galiu pasakyti, bet aš jų antrą kartą valgyti tikrai nenorėčiau. Net per vieną video mūsų žaidimų balso YouTube kanale sakiau, kad ačiū, paragavau, daugiau nebenoriu ragauti. Gerai, tai vat bus įdomu sužinoti, bent jau kol kas pagal balsavimą matau, kad PlayStation'as pirmauja, antroje vietoje Xbox'as, trečioje vietoje PC. Palauk, tai va dabar yra ta akimirka, kai mes kiekvienas turėsim po vieną minutę, kad pasakyti, kodėl mums atrodo, kad būtent mūsų platforma pasirodė šiais metais geriausiai. Kas nori pradėti? Sigitas labai su jums pasitikintis atrodo. Mūsų svečias. Aš turiu špargalkę net. Tai gerai. Prašome. Gerai, kad pasiruošiai. Tai aš paleidžiu minutės timerį ir per vieną minutę tu turi spėt pasakyti, kuo daugiau, dėl ko Xbox'as tavo nuomonė yra geriausias. Ready? Ne. Ok, važiuojam tada. Let's go. Gerai, pradedam. Manau, kad Xbox'as šiais metais buvo geriausias, nes išleido ko gero padariausius su ekskluzyvus, tokius kaip, pavyzdžiui, Age of Empires'as, nors ir Microsoft'o, bet ir NPC, bet visiems svarbu jį paminėti, nes Microsoft'as, Xbox'as, tai po to Forza Horizon 5, tai ko gero metų žaidimas daugeliui, lenktynių žaidimas. Halo Infinite vakar išėjo taip pat žiauriai geras žaidimas ir verta kiekvienam išmėginti. Po to keliavom toliau, Black Friday laimėjo Series S konsolė, pati mažiausia, bet naujos kartos ir pigiausia, ir verta tą būtinai atkreipti dėmesį. Xbox Game Pass'as šiais metais belekoks sprogimas buvo, visi mėgsta ir nori Game Pass'o, ir belekiek išleidimų bus Day One. Toliau keliavom, tai 20 metų jubiliejus, tai padovanokim balsą Xbox'o vien už tai, kad 20 metų jubiliejus sulaukė. Xbox šaldytuvas išeina, tai va, tai nusipirkau, gausiu Xbox šaldytuvą, tai už tai irgi galima balsuoti. Po to, Night Mode'as išėjo, tai galima pagaliau naktį žaisti konsolę ir nespygins į akis joks pultelis. Ir apskritai Xbox'as gražiausia konsolė geriausia. Laikas, okei. Okay. Pasaky savo argumentus. Rokai sekantis nori būti? Galim. Ir beje, aš rinksiu nugalėtoje, tai balsuokit už Xbox'ą. Nugalėtoje čipsą, ne? Rokai, 3, 2, 1, let's go. Aš manau, kad asmeniniai kompiuteriai yra pranašesni už visas konsolės, dėl to, kad visų pirma yra patogesnis valdymas, galite žaidimų žaisti naudodamėsi klaviatūrą ir pelę. Visa pagrindinė competitive e-sporto scena yra asmeniniuose kompiuteriuose, galima žaisti žaidimus kaip CSGO, Valorant, League of Legends, Dota 2, World of Warcraft, RuneScape'as klasikinis yra PC ekskluzyvas, legendinis Lineage'as, kurį mes esame žaidę prieš daug metų. Taip pat galima pasiekti žymiai geresnių, našesnių performance rodiklių dėka mūsų galimybės dėtis vaizdo plokštės, kokias norime, procesorių ir panašius komponentus, kurie kelia mūsų kompiuterio našumą. Ir taip pat PC žaidimai yra ženkliai pigesni, yra ir nemažai nemokamų žaidimų, kurias galite mėgautis savo kasdienybėje.
Ir jo, visus Age of Empires, visus Forza irgi šiaip galima žaisti ant PC. Tai yra irgi privalumas ant PC. Ir praktiškai jo, čia pagrindiniai dalykai, ką aš norėjau pasakyti. Manau, kad to pilnai užtenka, kad pasakyti, kad PC yra geriau už konsolės. O galima oponuoti? Ne. Čia tiesiog pasisakymas, minutės nieks neįsitirpinėt. Vardų plokščių nėra pirkt. Jeigu galima... Čia Evil Sigis iš nugaros, žinai. Tai yra, pas nesinai pirkau. Jeigu galima, gerbimiai, 3, 2, 1, viskas, ką jūs pasakėt, yra labai gerai. Ir aš pilnai su visko sutinku. Bet pasižiūrėkit į artėjančios Game Awards apdovanojimus, kurie bus šią naktį. Dažniausiai žaidimai, kurie yra nominuojami metų žaidimams, yra PlayStation ekskluzyvai bent jau 50%. Greičiausiai, kokie 90%, kad šiais metais metų žaidimo laimės dar vienas PlayStation ekskluzyvas, tai yra Ratchet & Clank Rift Apart. Pamatysit, užsirašykit ir rytoj galėsit paminėti mano žodžius. Tai yra visą laiką kokybiškai sukurti žaidimai ir viskas yra faina. Tai, kad Xbox Game Pass'as turi daug žaidimų, cool. PC gali žaisti bet ką, irgi labai gerai. Bet niekas, aš kartuoju, niekas nekuria tokių kokybiškų ir nušlifuotų žaidimų kaip PlayStation ekskluzyvai. Jų serijos dažniausiai būna gražios, tvarkingos. Ir net ir tokiais metais, kurie buvo šie, kurie tikrai, pripažinkim, gamingui buvo sunkus, nedaug buvo tų gerų gėjimų, PlayStation ekskluzyvai vis tiek sugebėjo duoti. O dar pagalvokit, kas tada artėja artėjančiais metais. Ir jums dar yra klausimo, ar PlayStation'as? Jisai viskas su, va tai, laiką, viską pataikė. Aš matai kaip... kiekvieną sakinį ir galvoju, kaip oponuot, bet neleidžiu. Negalima oponuot. Nu, kad vienas ekskluzyvas ar du išėjot. Mes pasakėm savo nuomonės, okei, ir dabar pažiūrėsim, ką žmonės nubalsavo. Tai aš matau komentaruose iškart, labai šiaip yra daug žmonių, kurie komentaruose rašo PC. Mindaugas rašo PC, o iš konsolių PlayStation'as 5. Marius rašo, ką gali su Xbox lošt, praktiškai viską gali su PC lošt, tai sakyčiau geriau jau gaming PC plus PlayStation'as. Jo, aišku, kad geriausiu atveju turėti dvi konsolės arba visas tris ir dar Nintendo papildomai. Bet nu, mes čia bandom pasiskirstyti. PC, PlayStation'as ar Xbox'as. Ir užsukite ir žaidėjų balso Facebook'o grupę, ten galite prabalsuoti. Vienam iš prabalsavusių turėsim ir čias dovanų. Bent jau kol kas, pirmoje vietoje yra matau PlayStation'as, antroje Xbox'as, trečioje PC. Primenu, kad ta platforma, kuri pralaimė, jos atstovas, tai vienas iš mūsų turės laidos pabaigoje valgyti aštriausius Lietuvos čipsus. Ir neužsigerti nieko. Sigitai nepasisekė. Jo, ir nepasakėm, ir turės tas žmogelis neužsigerti nei vandeniu, nei pienu, nieko, jis turės visą paskutinę laidos dalį, tai maždaug 10 minučių prabūdi kančioj su savo platforma, kuri yra pralaimėjus. O kitiems priversinai reiks juoktis iš jo. Jo. Mes einame truputėlį muzikinę pertrauką, grįšim visai neužilgo, tai įsijunkite ir mūsų Facebook'o transliaciją Powerhead Radio Lithuania. Jeigu kokių nors klausimų turit, viską prašom užduokite ir visai neužilgo grįšim ir dar su daugiau gamingo naujienų. Žaidimo balsas per Powerhead Radio. Šiandien klausim jūsų, kuri platforma šiais metais pasirodė geriausiai, PlayStation'as, Xbox'as ar PC. Bent jau kol kas žaidėjų balsą Facebook'o grupiai. Pagal jūsų balsavimą matau, kad PlayStation'as pirmoje vietoje, antroje... Kaip linksmai čia praneša. Antroje Xbox'as, bet trečioj PC. Tiesa, tarp PC ir Xbox'o dar tas skirtumas nėra toks jau didelis. Ir man tas labai nepapatinka. Jo. Aš tik noriu pabrėžti, kad atkreipkite dėmesį į šiuos metus, neapskritai, kad jūs gimėt su PS1 pultu, kad jums tiesiog taip geriau kažkodėl. Bet šiais metais, kuri platforma geriau pasirodė, kurie geresnius žaidimus, taip, kurie geresnius pasiūlymus davė. Taip, taip, taip. Kodėl taip. Tai yra Xbox'as. Ir šiaip net, jeigu turite dabar PlayStation konsolę, bet sakote, kad labai norėtumėte asmeninio kompiuterio, tai... Jo, gal tai ir įrodo, kad, pavyzdžiui, asmeniniai kompai šiais metais atrodo patrauklesnis variantas tiesiog. Galbūt. Žinai. Arba tiesiog, kad jūsų kompas yra silpnas, nereikia dėl to verkti. Ir... Jo, jo. Ir šiaip, nu, kad nebūtų fainai. Fanboyiškų, tiesiog tikrai nuširdžiai pabalsuokim. Vytautas parašė Xbox'as, nu čia jis sako, kad Xbox'as jiems šiais metais geriausiai, nes yra pirkti, žaisti paprastam useriui pigiau nei PlayStation'am 5, vien kad duoda Game Pass'as. PC šiais metais kainos kosminės, bet po Edgaro pristatymo, tai PlayStation'as 5 krenta į trečią vietą, nes šiais metais girtis ekskluzyvais, kas yra Ratchet'as ir... Yes! Amen! Duokit pabaigt. Girtis ekskluzyvais, kas šiais metais yra Ratchet'as ir Returnal, tai visiška gėda. Buvo galima ir geriau Edgarai. Galime jį užbanint. Ne, nes galim, jis galim, jis tik geriausias klausytojas. Baną, prašau. Aš jie moderatorių uždėsiu, aišku, grupiai. Prabalsuokit. Mato žmogus, pažiūrėsim, žino, ką sako. Pasižiūrėsim, didžioji dauguma, ką nuspręs. Na, šiaip aš jiems pritariu, kad ekskluzyvais PlayStation'o girti šiais metais yra tikrai ne kažką. Bet galima... Palyginus su Xbox'u ir, ta prasme, PC. Halo ir Forza patys didžiausi. Tu tik išvardinai. Tai yra dviem daugiau. O kur Uncharted naujas? Kur The Last of Us naujas? Kur... Kas ten Gran Turismo naujas? Kur, Edgarai?
Kur višta daro purpurų. Tai jūs peškitės, aš išeinu, nes vis tiek pats geriausias. Nu ne. Galim pereiti prie gamingo naujienų, nes mums dar su integruotam vaizdo kortom, nes nėra pirkta. Aš nebekontroliuoju. Arba laptopai skaičiu. Aš nebekontroliuoju. Dabar laukia gali gaiminti normaliai su laptopu. Gerai, pažiūrim, ką atkaras nori. Gerai, grįžtam prie naujienų. Susirinkom. Bet aš tam sutinku. Jo, jo. Tai va, dėl to balsuoti reikia už Xbox. Galim grįžti prie gamingo naujienų? Ne. Aš tai sakyčiau, buvo balsuoti arba už PC, arba už... Aš išjungiau sakytą mikrofoną, nes žinok, jis kitaip nesustos. Pirmoji mūsų naujiena, pirmoji laidos, tai kad pagaliau, aš tai tave jungsiu, kad pagaliau Xbox fanus pasiekė laukiamiausias metų žaidimas, tai Halo Infinite. Sigi, tai prašau, tu neperseniausiai išbandė šitą game. Dabar jau galiu kalbėti. Taip. Gerai. Taip, vakar sužaidžiau kokias 3 valandas, įvykdžiau 4 misijas, dar šiandien šiek tiek ant PC išmėginau. Pagrindė žaidžiau ant Xbox'o, tai šaudyklė su pultu žaidžiant, tai yra pati geriausia šaudyklė su pultu apskritai. Galiu žaisti multiplayerį, single playerį ir ten žiauriai patogu su pultu žaisti. Okay. Žaidimas atrodo tikrai puikiai iš esmės ir tik tais kol kas yra tos baimės, kad pavirs tokiu Far Cry'um. Tos misijos pasikartojančios, išlaisvink tą paustą, išlaisvink savo bendražygius ir tokia... Čia yra laukiamiausias metų žaidimas, kuris yra Far Cry'us. Bet aš kalbu apie side quest'us, kurių yra šiaip nemažai. Okay. Vykdant pagrindinės misijas, šiaip pati istorija visai kabinanti, yra gan įdomi ir visai gerai perteikima, bet šiek tiek neatsižvelgiama į senesnės dalis, jeigu nesižaidęs. Okay. Taip, visai ta istorija audio logais pasiėmė tokią paklausai, kas buvo, kažkas tokio, tai nėra patogu. Ir naujam žaidėjui gal nėra toks draugiškas žaidimas, bet grinai dūmas su atviru pasauliu. Kažkaip skamba visai okay, smagiai. Jo, labai skamba. Skamba tikrai yra, atrodo visai fainai. Bet ar čia yra visų laikų geriausias Halo? Jo. A ne? Ko gero taip. Ir visų, iš visų Halo, kurie buvo prieš tai. Nuo pirmųjų iki tentų... Man šiaip antras yra geriausias, bet šito... Actionas žymiai geresnis. Dar, ko gero susišaudimui, visas tas veiksmas yra geriausias tikrai. Bet, istorijos prasme dar sunku pasakyti, nes nesu perėjęs. Tai va, aš ir galvoju, kad tu dabar gal tai sakai tik dėl to, kad tai yra tiesiog šviežiausias Halo žaidimas ir jis tiesiog geriausiai atrodo. Moderniausias. Ir bet galbūt, tai yra geriausias? Bet būtent. Kai perėsi istoriją, gal nuomonė pasikeis. Gerai, aš tada atsižvelgiu kitus kritikus, kurie pasakė, kad tai geriausias. Nes vertinimai nuo 9 iki 10 plaukėje, vertinimai žiauriai dideli ir visi patenkinti, tik tais vėl grįžta ta mintis, kad šiek tiek kažko trūksta, nes yra daug tų fillerio vadinamo. Taip. Tai kaip ir faina, aišku, diskus pardavinėjo, tai yra 50 gigų diskai Blu-ray'aus su 500 failiukais, kurie yra iš esmės tai, kad įrodo, kad jūs pirkot. Okay. O paties žaidimo net nėra, bet kuriuo atveju jis siuntiesi. Ai, tai maždaug diskė tiesiog yra toksai maža dalis žaidimo. Ne, net ne žaidimo ten. Okay. Ten tiesiog patikrina, ar ne piratinis diskas. Bet šiais laikais su daugeliu žaidimu tai atrodo faina, taip yra. Taip, ne? Bet iš kitos pusės tu po 10 metų norėsi pasižaisti ant savo kolekcinio Xbox'o seno taip. Ir negali. Nes, norėkis interneto prieigos, kad tau atsisiųstų visą gėjimą. Apskritai serverį išjungti ir tu nieko negali. Bet šiaip, sakyčiau, verta buvo laukti ir aš kol kas žaidžiu su šypsenu tikrai. Kiek jis kainuoja? Xbox Game Pass'e nemokamai. Mhm. Tiek, kas šiaip yra labai didžiulis. Čia vienas iš tokių didžiausių privalumų. Tiek Xbox'e, tiek PC. Be to gali žaisti ant Xbox'o, perėti ant PC ir visas progresas persimeta, nėra skirtumo. Ir dėl kainos šiaip 60. 60. Ant visų konsolių. Apie Game Pass'ą kalbant, be abejonės labai gerai, kad važinai tokie stiprus game'ai kaip Halo išeina ir iš karto į Game Pass'ą keliauja, bet to pačiu... Kaip Forza buvo. Galime paminėti ir PlayStation'o Game Pass'o naujieną. Nežinau, gandas gal labiau, bet man atrodo PlayStation naujieną. PlayStation Spartacus. Jo, tai kas negirdėjot, PlayStation'as irgi suprato, kad jau galų galia ir jiem reikia Game Pass'o, kaip pamatė, kaip gerai sekasi Xbox'ui, ir jie sugalvojo kitais metais pavasarį berods paleisti savo ale Game Pass paslaugą, kuris susidarys iš 3 ten lygių. Mm-hmm. Tai geriausias lygis ten gausit ir PlayStation'o 4, ir PlayStation'o 5 žaidimus ir dar klaudų visokiausius seivus, man atrodo. Arba galiu papasakoti, kaip iš tikrųjų yra. Na, prašom. Ne, Edgar Edition. Pirmas tyras tai yra PS Plus, antras tyras tai kaip PlayStation kolekcija, tai PS5 ir PS4 žaidimų daug kolekcija tokia. Taip. Ir trečias tyras tai iš esmės PS Plus plus ta kolekcija plus PS Now. Okay. Kuri turi nuo PlayStation 1 iki 4 žaidimus ir PSP.
Bet čia panašiai kaip ir su Xbox yra Game Pass, kad irgi galimybė žaisti senesnius žaidimus, kurie buvo išleisti žymiai anksčiau. Aš tik tai bijau, kad, žinai, Xbox... Man atrodo, kad kaina bus žiauriai didelė. Aš irgi taip galvoju, kad pavyzdžiui, tai leisakas. Pavyzdžiui, 30 euro, koks 30 eurų. Ir tada pagalvosi, ar tikrai verta... Sakykime, bus 10, 20, 30. Aš iš vis nemanau, kad, žinok, o ar, nežinau, jum atrodo, kad tieras trečias bus labai apsimokės? Tai visi ekskluzyvai, kaip tu juos rodai, tai jie visi turėtų būti tame žaidime on day one. Antram lygiai turėtų būti. Jie. Antram lygiai turėtų jau jie būti, supranti? Tada kam bet tai dar neaišku, ar bus tas, sakykime, ekskluzyvai day one. Tas mažiai Xbox'as, bet kuriuo atveju tu žinai, kad išleidžia, žinai, kad jį gausi pirmą dieną ir žinai, kad joks upgrade'as su nieko niekada nekainuos. Xbox, tai PlayStation'o jau šiuo metu kainuoja upgrade'as, nu aš PS4 iki PS5 žaidimo versijos, tai 10 eurų, bet kuriuo atveju. Tai šiuo atveju, kaip išėjęs Uncharted kolekcija, taip pat kainuos 10 eurų visas tas upgrade'as. Tai... Jeigu turėjai PS4 versiją, tada jeigu nori žaisti ten PS5, turi 10 eurų dabar mokėti. Nuo šiol visi ekskluzyvai PlayStation'o būtent 10 eurų kainuos. Upgrade'as tas. Jie nesakė šiaip apie kainas, nieko, ne dar? Kurio šitas Spartakos, apskritai tai yra gandas, Sony nepatvirtintas gandas, bet iš labai patikimų šaltinių gandas. Sekantį mūsų naujieną, tai buvo pristatytas naujas GTA Online atnaujinimas The Contract. Su juo sugrįžta GTA 5 pagrindinis, nu vienas iš pagrindinių veikėjų, Franklinas, ten su Dr. Dre, ten misijas reikės, ne? Tai iš esmės Franklinas turi savo įmonę, kuri dirba su garsiais žmonėm, būtent tas muzikantas, kuri minėjo pamėtė savo telefoną su neišleistom dainom ir jie turi sugražinti telefoną, prasidinti nuotykį ir panašiai. Šiaip skamba gan įdomi kaip onlainui, bet labai tikiuosi, kad bus galima ir solo vykdyti. Jungsės GTA 5, kad dabar solo misiją tą visą vykdyt. Aš labai norėjau su to pavandiniu laivu, bet man trūko pinigų, kad nusipirkčiau tą pavandinį laivą į tą salą nuplaukt. Tai aš bandžiau tų pinigų pasidaryti, bet atskrisdavo žmonės su skraidančiais motociklais, nušaudavo, susinėrinau, ištrynėjau ir velnio pasidžiau. Aš iš vis neseniai sužinau, kad ten yra jau skraidantis motociklai. Ten, kas jaučia jau kurį laiką jau turbūt ten yra. Žiauru, ten iš tikrųjų. Skraido visi. Viena šiaip labai svarbi naujiena, jau šią naktį, 3 valandą nakties, beros Lietuvos laiku įvyks The Game Awards. Tai yra renginys, kurio metu, aišku, bus išdovanoti visokiausi apdovanojimai, metų geriausias žaidimas, metų multiplayeris ir ten milijonas tų yra apdovanojimų. Ir laimės Ratchet & Clank. Jau yra vienas laimėtas, beje. O ne? Žmonių pasirinkimas. Tai Halo laimėjo. Žmonių, kas yra žmonių pasirinkimas? Bet mes kalbėjom, kad nebus su Halo šituose Bet buvo būtent žmonių balsavimas, kuris geriausias žaidimas. I people maždaug choice. Ne kritikai balsavo, bet šiaip visi naudotojai. Okay, ir išrinko Halo. Taip. Nu, good for them. Nu, čia ta prasme buvo gan logiškas. Arba Forza, arba Halo turėjo būti, nes geriausia ko gero metų žaidimai šiaip. Bet ne tik, aišku, per visus šituos apdovanojimus bus nemažai tų apdovanojimų, bet bus ir daug žaidimų anonsų. Matrica, mačiau naują, ten kažkas turėtų būti. Ir apskritai kažkoks ten prezentacija Matricos. Ten Keanu Reevesas dabar irgi išleido tą su juo tokį mini video. Taip. Ir jau galima prelaudą kažkokį padaryti su Epic engine'u tuo Unreal. Ir atrodo labai realistiškai. Okay. Tai labai... Nemanau, kad čia failas bus. Ir toks sugadins tiesiog Matricos tą visą vaizdą. Aš nežinau, norėtųsi, kad žinai, po tiek laiko, kai Matricos nebuvo jokių žaidimų, kad dabar išėtų kažkas kokybiško. Bet aš irgi bijau, kad gali išėti kad... ir bus toksai, žinai, kur aš štai norėčiau sakyti, žinai, kad Keanu Reevesas nekiš galvos ten, kur žinai, bet... Cyberpunk'as. Jau... Na, bet galiausiai išplaukit Cyberpunk'as, dabar visi giria, aišku. Jo, kas... Bet irgi, žinai, aš tai pradžio iš vis, kai jie pasakė, kad ten yra tech demo, aš pagalau, gal ten iš vis nebus kažkokio žaidimo, jie maždaug Unreal Engine 5 variklių, kad tai demonstruoja. Tai manau, kad bus demonstracija, kur, sakykime, tu gali kažkaip apžiūrėti iš visų pusių panašiai, bet pateik, ant kiek realistiškai galima tą pateikti jau. Bet šiaip, nu, tikimas ir dar daugiau visokiausių žaidimų anonsų. Jimas Keris vedėjas vienas bus, nes pristatys Žiuką Soniko antrą filmą. Ai, va dėl ko. Aš irgi iš pradžių nesupratau, paskui Imagine Dragons bus koncertukas. Okay. Tai, kaip ir minėjau, viskas vyks 3 valandą nakties, kas nemiegosit, galėsit drąsiai žiūrėti, manau, ir per YouTube, per Twitch'ą lengvai rasit, nes šis šiaip visa transliacija yra realiai nemokama. Bičiuliai, mums lieka vis mažiau laiko iki trečiosios mūsų laidos dalies. Pats pralaimė. Ir, nu ir jo, dar duosim laiko prabalsuoti žmonėm maždaug kažkur 10 minučių. Ir paskutinį kartą, kai grįšim jau prieš trečią laidos dalį, vienam iš mūsų reikės valgyti aštriausius Lietuvoje čipsus už tai, kad jo platforma pralaimėjo. Jau galiu paruošti. Jo. Seilis tista. Taip. Bičiuliai, balsuokit už PC, nes aš antrą kartą čipsų nenoriu valgyti. Turėsiu suvalgyti 3 čipsus ir turėsiu visą paskutinį laidos dalį nieko negert, tiesiog sėdėti ir kentėti. O gali per tą pertuką paleisti Halo soundtracką? Ne.
Atsakant tavo klausimą. Dar nesakyk, kad aš valgysiu, nes dar gali subalsuoti jo, žmonės. Jo, dar gali subalsuoti, tai prabalsuokit, išreiškit savo nuomonę. Žaidimo balsas per Power Hit Radio ir mes turime balsavimo rezultatus. Klausim šiandien jūsų, kuri žaidimo platforma šiais metais pasirodė geriausiai. Noriu... Paliūdėti. Pasidžiaugti. Pasidžiaugti noriu. Iš tiesų, jūs liūdite, tai yra, jūs džiaugitės, aš liūdžiu. Kad didžioji dalis balsavusių prabalsavo, kad PlayStation'as šiais metais geriausiai pasirodė, antroje vietoje yra Xbox'as ir trečioje vietoje yra PC asmeniniai kompiuteriai. Dėl to Rokas netrukus turės suvalgyti tris aštriausius Lietuvoje čipsus iš čiazo. Ir, iš karto noriu pasakyti... Sako velnius sistitai. Jie, iš tikrųjų, norim pasakyti, čia ne tie paprasti čipsai, kuriuos nusiperkat, kurie būna aštrus, jie iš tiesų yra labai mažam pakelį, jų ten nėra daug ir jie tikrai yra, atominiai. Net parašyta aštriai aštru. Ja, tai prašom, Rokai, trys bulvių traškučiai į burną ir turėsi pravesti paskutinį. Bet jie gal iškart nesuveiks, da? Valgiu, kramti, kramti. Tai didesnius išsirinka, tu čia... O kodėl jis juokiasi, ne mes? Aš juokiuosi, nes jūs juokiatės. Gerai, paimu darbą. Paskutinis trečias. Tai gal pabaigai? Čia dar porba. Čia bro, ne jokinga. Ir pirmin su naujienom, kurios liko pas mus. Taip. Tai Uncharted Legacy of Thieves Collection gavo išleidimo datą ir kainą. Mm. Kalbėk. Jo, tai klausom. Sausio 28 dieną išeina šitas žaidimas ir jis kainuos 50 eurų. Koks jau tam pavadinimas minėjai? Uncharted Legacy of Thieves Collection. Okay. O šiaip galite įsijungti live, tai... Jo, pamatysit, kaip Rokui. Šiaip jūs irgi galėsit paragauti. Jo, aš laidos gale šiaip noriu vieną paragauti. Aš irgi, bet tai kažkaip noriu dar normaliai kalbėti. Taip, kažkaip... nesinori kankintis. Jo. Tai apie Uncharted, tai aš galvojau, kad šiaip visai gal ir cool, bet to pačiu, kai aš mačiau, tu rašiai, jog jie dabar... Išima originalus. Kas yra man šiek tiek atrodo nesąmonė, kad jau dabar... Ir ta prasme, GTA išėmė prieš tai apskritai, kad toks trendas, jeigu išleidė naują versiją, seną išėmė. Palikite ir seną, nes iš esmės dabar negali nusipirkti atskirai netų žaidimų. Tu turi pirkti po vieną. Taip. Ir jeigu turi diską, vėl 10 eurų kainuos atsinaujintą būdų žaidimus, jeigu sakykime, kad ir vieną turėjai, šiaip pirkti, kiek ten rods, 40 eurų rašiau, jei neklystu? Jo, kažkur apie man atrodo. 50 jo. Tai kaip ir už du žaidimus atnaujintus nėra kažkaip jo daugiau. Ir be to labai supykdė mane, kad turint PS5 yra quality modas su 30 FPS. Bet aš 4K 30 FPS, ir šiais laikais jau gal ir aš nesuprantu, negi tas PlayStation 5 tiek sistemiškai yra pribotas, kad 5 metų žaidimas. Jo, aš jau 5 metų? 16, tai neklystu. Ai, tada jo, tu labiau. Kokį ko nekalbi? Aš vis dar bandau čia išsilaikyti gyvas. God of War'as dar girdėjau asmeniniam kompiuteriam. Pareina, kadangi tu apie asmeninius kompus daug žinai, tai papasako, kas ten geras su God of War on PC. Sausio 24 dieną išeina. Tiek ir žinau. Vat visas smagumas tai, kad pagaliau asmeninių kompiuterių žaidėjai galės sužaisti. Jau biškį atleidžia, žinok. A ne? Jau biškį atleidžia, bet dar seilių pilna burnoje neina. Tai prašau, dar. Galėsi tu suvalgyti. Aš girdėjau, kad išėjo ir God of War sistemos reikalavimai, kurie man pasirodė truputėlį didoki, ne? Aš irgi pasižiūrėjau, kad toks 4K 60 FPS aš negalėčiau žaisti. Nu, tavo norai labai žemiški. Bet aš turiu meni, kad tai nėra kosminis žaidimas irgi. Tai jis šiaip atrodo neblogai. Gerai atrodo. Ant konsolės. Bet kai įsižiūri tos dalykus, kas yra NPC, sakykime, telezingas normalus, seno šešėlį, visi nekampuoti, kad būtų ir panašiai. Nu, aišku, jis bus patobulintas. Ir jeigu jis atrodys taip, kad tie reikalavimai atspindi tai, ką matai, tai labai gerai. Bet jeigu tie reklamai tiesiog išpustinės, tai yra portas, tai nelabai faina. Aš šiaip iš tikrųjų dar man labai sunkiai tikėsi, kad mes jau priėjom va tokią gamingo pasaulyje evoliuciją, nežinau, gal čia revoliucija netgi labiau, kad mes kalbam apie PlayStation ekskluzyvus, kurie pastojo būdavo, žinai, wow, čia vat PlayStation ekskluzyvas, jie visi ateina į asmeninius kompus, Uncharted, God of War'as, Horizon'as jau ten parėjo. Bet prasme, man tai yra vis dar šiek tiek crazy, kaip visi tie gamai, kur anksčiau, žinai, Hebra pirkdavo tiesiog PlayStation'ą vien dėl tų žaidimų. Ir toliau pirks. Ir taip, jo, taip ir dėl bus. Dėl to, kad išeina seni ir 5 metų žaidimai. O tu galvoji, mes nepasieksim galų galę tokios ribos, kur išeis vienu metu ir ant kompo. Nu, kaip pavyzdžiui, Defloopas. Ne. Aišku, Defloopas ten toks yra ekskluzyvas. Apskritai, ne ekskluzyvas. O kalbant apie tos PlayStation'ą, tai aš galiu pasakyti, kodėl. Ta prasme, man atrodo, kad mano mintis yra teisinga šioje vietoj. Okay. Kad jie išleidžia senus žaidimus tam, kad žmonės pripratintų prie tos serijos ir jie pirktų PlayStation'ą, kad žaistų naują žaidimą. Tai Horizon'as naujas išeina, pirmas sužaidint PC, negali žaisti antro. Tai pirki PlayStation, kad sužaistum. Ai, maždaug išeina antras, perkam tą. Maždaug užkabini žmogų, kad jisai pirktų tą PlayStation. Kita vertus, jeigu tu sakai, kad tuos žaidimus visus vienu metu išleistų ant visų platformų, konsolių,
tai nebeliktų tikslo pirkti tų konsolių, kai tu galėtumai tiesiog turėti kompą, nu, asmeninį kompiuterį ir žaisti visus Dalastovas. Nebūtinai tą konsolę pirkti dėl ekskluzyvo. Šiuo atveju bent jau aš tai pasakysiu, aš PlayStation atpirkčiau tik tai dėl to dalyko, kad žaisti tuos PlayStation ekskluzyvus. Na, man dėl to, kad patogu ir dėl to, kad pultas fainas. Nu, bet... Ant PC gali lygiai taip pat patogiai smagiai žaisti. Jo, ir tai, nu, aš netgi sakyčiau, kad PlayStation'as, nu, pagrindinis jų tas arkliukas yra ekskluzyvai. Būtent. Gal nebent tas Spartakas tikrai bus geras dalykas ir gal tada jie dar su tuo dalyku galės truputėlį daugiau atsinešti fanų. Svarbu, kad pigus būtų. Jo, nesinori, kad jis truputėlį būtų per brangus. Sekantį mūsų naujieną žaidėjas su raiščiu ant akių perėjo Mario 64 žaidimą per mažiau nei 2 valandas. Tai prasme, žmogus visiškai nieko nematė, aš kaip suprantu, ir jisai tiesiog iš savo atminties. Rankų pirštų. Ant kiek reizė. Jis visada, kiek valandų tame žaidime reikia būti atžaidus, kad tu pirmiausia turi jį pereiti paprastai. Tada turi išmokti pereiti paprastai greitai. Ir tada treniruoti su užrištom akim. Bet žinai, čia jau tokie yra crazy žmonės, kurie apskritai užsiriša akis ir Dark Soul kokiu pereina su bulve ir dviem laidais. Ja, nu, tai čia jau na, bet, ir, žinai, įsigimimas tam tikrą prasme, aš taip vadinčiau. Aš tai sakyčiau skillas. Meilė, čia yra meilė. Projektai, ja. Nes man atrodo, yra kas perėjo grimtai Dark Souls su citrinomis. Ar ja. Kažko tokio. Kur ten naudoja visiškai gistus ja, dalykus. Ja, ja. Na ir pripažinkim, kad Super Mario tas 64 buvo išleistas 96 metais. Tai čia 25 metai gėjimo. Aš manau, kad... Tu dar gimęs nebuvai. Buvau. Buvau. 96 jau, vat jo. Mes visi jau buvom gimę. Gerai. Man jau buvo 3 mėnesiai tada. Užleido šitas gėjimas. Taip, kad jau buvo. Dar viena mūsų naujiena, tai nutikėjo informacija, kaip atrodys Battlefield 2042 kalėdiniai kostiumai. Čia vat rokai norėjom palikti šitą naujieną. Ačiū. Nu? Nu, kaip... Kodėl? Kaip nesikeikus. Nu, iš tikrųjų laikau liežuvį už dantų. Kas tau taip nepatinka? Nu, aš negaliu suprasti, kaip tokiam žaidime, kaip karinis žaidimas, kovoja dvi šalis, taip. Pasaulinis karas, ne va tenai trečiasis. Ir čia išbėga staiga charakteris su kalėdiniu Santa Klauso kostiumu. Ir jis bėgiojo mūšio laukė, nu koks tu turi būti... Nu, nenoriu nieko sakyti, bet Arma 3 žaidime buvo kartingo lenktynės. A ne? Taip, bet tenai modas. Nu, tai. Ten modas. Bet oficialus. Nu, tai gerai, bet tai tu ten, pavyzdžiui, tą modą išjungi ir nebus tau tu dalykai. O čia bėgioji mūšio laukė, tiesa, tenai pietų Korėjai, ten kur nors tai kokia mieste, ir staiga ten išbėga su to Santa Klauso kostiumu. Bet labai gerai, nu, man atrodo, parodo, į kurią pusę tie žaidimai bando, nu... Fortnite'as. Fortnite'as čia apskritai, kas moka pinigus už skiną. Aš net pinigų nemokėčiau už tokį skiną. Aš nemokėčiau, jeigu tai yra nenešiočiau, jei man mokėtų. Nu, ne, nešiočiau, pasiduočiau. Žiūrint, kiek mokėtų. Aš šiaip tai praktiškai niekada neperku, bet Halloween vieną kartą jau nusipirkau. Bet man atrodo, kalėdinių kostiumų. Čia ko toliau, to labiau darosi, kad mes kaip seni pensininkai, žinai, pastojai stumėm, sakom, o, čia kalėdų senis Battlefield'e, čia nesąmonė, jis ten netinka. Bet šitie dalykai parsiduoda ir jie uždirba tom įmonėm, nu, belink kokius pinigus ir logiška, kad jie tai darys tik tai, kad užsidirb daugiau pinigų. Bet žiūrėk, Edgarai, viskas yra tvarko, jeigu tos pinigus panaudotų normalių žaidimų kūrimui, o ne tokie, kur mes peikiam kiekvieną laidą. Na, Battlefield'as nėra blogas žaidimas, jis šiaip nėra geras. Jis nėra tragiškas. Čia taip pat pagirinti žaidimas, jis nėra tragiškas. Jis yra pusėtinas. Okay. Pusiau geras, pusiau žiauri lievas. Bet ir tau jau dabar jis nebepatinka. Aš nežaidžiu jo. Čia kaip rusiška muzika, žinai. Aš laiko dabar nebeturiu. Okay. Bet šiaip jo nebežaidžiu, nes tiesiog tas pats per tą patį. Man irgi nusibodo. Mm-hmm. Bet progresijos žaidime nėra, dėl ko? Ta prasme, nes... Tiesiog yra kiek 6 ar 7 žemėlapiai ir tu visą laiką tas pats per tą patį. Visur sustoja mūšis toj pačioj vietoj, nes tiesiog žmonės nemoka perli per tą tašką. Nėra strategijų, nu iš esmės, tiesiog tas pats per tą patį, nuobodu. Ir apskritai, man atrodo, jau po 2 mėnesių tokio žaidimo tu galėjai užsirišęs akis žaisti. Aš jau, ta prasme, aš kadangi kaip jau pasikartosiu, žaidžiu su sraigtasparniu dažniausiai pilotuoju, aš net žinau, per kur reikia skristi, kokį kampą reikia paimti, kad susirinkti daugiausiai fragų. Ir kiekvieną būna kartą tas pats. Ir visada repeat. Ir iš tikrųjų labai nubūdu pasidarė visą tą monotoniją ir taip. Nebėra stimulų toliau judėt. Ir be to tie atrakinimai, nu, jie nėra kažkas tokio. Tie ginklai kažkokie. Jie labai reti yra tie atrakinimai. Ja, ir atrakini ir ginklą, kuris yra prastesnis. Okay. Arba iš vis kokie tik 3 atrakinimai tų ginklų ir neįdomu tu su jais net. Nėra tikslo kažkaip. Galiausiai mūsų paskutinė naujiena vasario 25 dieną mūsų pasieks lenktynių žaidimas Grid Legends. Tai šiaip jo, faina, kad lenktynių žaidimų po truputėlį vėl atsirandinėja. Ačiū Dievui, pabiški. Nu, ragaukit jūs dabar. A jo. O jozau. Ima? Jo. Grėbė? Labai man tai nuosi duoda iš karto. Ir tas, jie pradė iš manęs juokiasi dabar. Aš galvoju, kad baisesni. A ne? Im dar. Jo.
Ne, nevalgyk daugiau, žinok, po to pareinu truputėlį. Nėra malonus jausmas. Viskas, mūsų laida po truputėlį eina į pabaigą. Hebra, ačiū, kad buvot kartu. Aš esu vaikais valgyti, nežinau, rimti vyrai valgo, nes jie net nešaroja. Viskas. Paskutinis klausimas iš Aurimo ir užbaigsim šiandienos laidą. Taip, aš turiu atsakymas. Aurimas klausė, o kaip jums erotiniai PC žaidimai? O tokių yra? Aš norėčiau, kad tokių būtų. Pažaiščiau. Šiaip, Cyberpunkas skaitosi kaip toksai? What? Aš manau, kad... Aš manau, kad jis kinda tam tikrose vietose jo, bet čia toks miręs irgi žanras, man atrodo. Kažkada gal 2000-ųjų pradžioje tas žanras dar kažkiek buvo, dabar man atrodo, jis jau... Yra pasimatymų simuliatoriai. Jo, bet čia visą žaidžia. Ne. Tai viskas, draugai, ačiū, kad buvote kartu ir šiandienos laidą užbaigėm, grįšim. Tikėkimės, kad kitą ketvirtadienį. Nepamirškit, šią naktį The Game Awards, kas nemegosi 3 valandą nakties, įsijungit, pasižiūrėkit. Aš turiu patarimą, Rokai, tau. Mm-hmm. Įsidėk tualetinio popieriaus į šaldytuvą, nes šaltas popierius labai patogus iš ryto, kai privalgai aštriai. Okay, užleidžiam eterį rimtiem vyram. Vienai Rokui. Jo, netrukus Power Fuxai grįžta. Ačiū, hebra, iki. Iki. Su jumis žaidimų balsas.